Kalbėjom apie tokį dalyką pavasarį, apie žemdirbystę, kad mūsų, kaip ir misija, jau mes jau taip savo filosofijai, savo ir galvą įsikalėm, kad mes žemdirbėjai ir mes turim ne tiesiog arti žemę, bet ją gaminti. Ir šį pavasarį mes filmavom tokį video, kur darėm eksperimentą. Vienas eksperimento būdas buvo toksai, kad mes mulčią uždėjom ant viršaus, o kitą lysvę darėm, kai mes įmulčiavom į žemę kompostą. Ir mes einam su vyru per šiltnamį ir žiūrim baklažanų eilė, kur buvo mulčas dėtas ant viršaus, tai mes matom, kad jie auga pakankamai prasčiau negu kitose lysvėse. Ir mes einam su Andrium per tą šiltnamį ir galvojam, kodėl čia sakom, tie baklažanai prasčiau atrodo negu tie. Mes ir diskutuojam, gal čia užmirko, gal čia kažkas atsitiko, gal netinka žemė, gal per mažai deguonies. Ir vienu žodžiu, mes einam ir lyginam tas abi lysvės ir tada Andrius sako, tai kurio lysvėje mes mulčiavom, o kuriom įterpinėjom mulčią. Tai mūsų toks pastebėjimas, kad ta lysvė, kur dėjo mulčią tiesiog tarp augalų, augalai skurdesni negu tie, kur buvo įmaišytas visas kompostas į žemę. Nes tada gaunasi tokia situacija, va šitam šiltnamy, kur dabar esam, viskas įmalta į žemę yra ir gaunasi taip, kad tarp šaknų pasidaro oro tarpai. Ir kadangi pas mus papačia molis ir sunkesnė žemė, šaknis gauna deguonies ir jie žymiai geriau jaučiasi. Tai mūsų išvada tokia ir turbūt ir kitais ir visą laiką darysim taip, kad mes mulčą nedėsim ant viršaus to komposto, bet mes jį įterpinėsim į žemę, kaip ir darėm toliau kitose šiltnamiuose. Kai žmonės, kurie gerina žemę kompostais, senom žolėm, šviežiai nupjauta žolė ir ten rūpinasi organiką įnešinėja, jie visą laiką žemė kiekvienais metais vis darosi geresnė, auga vis didesnis dirvožemio sluoksnis, žemė gaunasi geresnė, derlingesnė, jinai nebūna taip stipriai nualinta, kur yra dedamas tik tai sintetinės medžiagos, sintetinės trąšos, žemė yra vis labiau nualinama, nes ten palaipsniui einant metamane, visa iš žemės išeina visa anglis ir tas juodas dirvožemis po truputį nyksta, jisai bąla, toksai labiau užbyra, žmonės visi yra šaunuoliai, kurie žemę gamina ir tą žemę mes paliksim geresnę po savęs negu atėję.